Labas vakaras. Sveikinuosi su jumis pirmadienį, gegužės 11 dieną. Kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Vaikų žaidimo aikštelėse nuimamos tvoros. Jonavos švento apaštalo Jokūbo bažnyčia grįžta prie įprasto šventų mišių aukojimo laiko. Šiemet pavogtas net 351 metalinis tvoros stulpas. Atsakymai į klausimus dėl mažosios būsto renovacijos. Vaikų žaidimo aikštelėse nuo šiol gali žaisti vėl daugiau nei vienos šeimos vaikai, o Jonavoje nuo šiandien pradėtos nurinkinėti segmentinės tvoros, kuriomis buvo aptvertos minėtos aikštelės. Vaikų žaidimo aikštelėse vėl gali žaisti vaikai iš skirtingų šeimų. Nebelieka iki šiol galiojusio draudimo vienoje vaikų žaidimo aikštelėje žaisti daugiau nei vienos šeimos vaikams, kurio buvo imtasi siekiant valdyti grėsmes dėl koronaviruso infekcijos plitimo. Paskelbus tokį valstybės lygio ekstremaliosios situacijos operacijų vadovo Verygos sprendimą, pirmadienį Jonavoje pradedamos nurinkinėti segmentinės tvoros, kuriomis buvo aptvertos žaidimo aikštelės. Kurį laiką aptverta liks tik naujoje aikštelė Ramybės skvere. Joje turi prigyti nauji atvežtos žolės paklotai. Sveikatos apsaugos ministerija primena, kad visiems suaugusiems, taip pat vyresniems nei 6 metų vaikams, viešosiose vietose privaloma dėvėti nosį ir burną dengiančias apsaugos priemonės, išskyrus valgant ir geriant viešojo maitinimo organizavimo vietose. Veido kaukių galima nedėvėti esant už gyvenamosios vietovės ribų ir kai šalia nėra kitų asmenų 20 metrų spinduliu, išskyrus artimuosius, taip pat maudantis paviršiniuose vandens telkiniuose ar užsiimant vandens sportu ir pramogomis. Kaukės neprivalomos ir sportininkams, kai jie sportuoja aukšto meistriškumo sporto pratybose. Primenama, kad karantino režimo trukmė tęsis iki gegužės 31 dienos 24 valandos. Po ilgesnės pertraukos, kuomet karantino laikotarpiu duris buvo užvėrusios ir bažnyčios, sekmadienį Jonavo švento apaštalo Jokūbo bažnyčia aukotos mišios, leidžiant juose dalyvauti ir parapijiečiams. Nuo gegužės 10 dienos Jonavo švento apaštalo Jokūbo bažnyčia grįžo prie įprasto šventų mišių aukojimo laiko. Pirmadienį 18 valandą, antradieniais penktadieniais 9 ir 18 valandomis, šeštadienį 10 ir 18 valandomis, sekmadienį 8, 10 ir 12 valandomis. Prieš šventas mišias klausomos išpažintis. Dėl karantino nustatyta, kad bažnyčioje būtina dėvėti veido kaukę. Vienu metu bažnyčioje gali būti nedaugiau kaip 45 pamaldų dalyviai. Jie tarpusavyje turi išlaikyti saugų 2 metrų atstumą. Jeigu atvyks daugiau tikinčiųjų negu nustatyta, likusiems bus sudarytos sąlygos dalyvauti mišiose bažnyčio šventoriuje. Gegužinės pamaldos vyks kasdien po vakarinių šventų mišių, o sekmadieniais po 10 valandos šventų mišių. Bus meldžiamas iš švenčiausios mergelės Marijos litaniją. Parapijos raštinė nuo gegužės 11 dienos dirbs visą darbo dieną nuo 9.30 iki 17.30. Gerbiamas dekane, na, sekmadienį turbūt jau buvo šiek tiek džiugesnė šventos mišios, jau turbūt įleisti ir parapiečiai klausytis, ar tiesa? Taip, tai yra tiesa ir iš tikrųjų aišku, kad smagesnis ir džiugesnis sekmadienis, nes jau ypač tie pirmieji sekmadieniai, kai teko užsidaryti, tai buvo tikrai liūdni. Vieną rytą einant 9 valandai, kaip be žmonių aukodo, tai ten toks graudulys suėmė, kažkaip buvo nekoks oras, tai nei vieno žmogaus nesutinku, nei vienos mašinos prie bažnyčios, tai truputį kažkaip net nejaukus toks jausmas ir iš tikrųjų buvo keista, po to galbūt šiek tiek apsipratom su ta situacija. Na, o vakar žinoma, kad vis tiek jau džiaugiamės tais pirmais žingsniais, tokiais nedrasiais, bet turbūt kitokių ir tikėtis nelabai galima ir pagal visas sąlygas ir panašiai. Tai priminkite dabar jau tos palengvintos sąlygos, kiek parapiečių leisite klausyti mišių, kaip bus organizuojami tie srautai reguliuojami žmonių, kas bus, jeigu jų ateis daugiau? Na matote, jeigu, sakykim, paprastą dieną mišiose, tai, sakykim, skaičius pagal mūsų kvadratūrą, nu mes galim įleisti 45 žmonės. Tai
Paprastą dieną tai problema išsisprendžia natūraliai, nes tiek žmonių paprastai neteina. Tai 30, 20, žinot, tokie skaičiai, na, 45 turbūt ir neviršis. Kas užsakė mišes, sakykim, seniorai tikrai neskuba ir turbūt tai teisingai galbūt daro laikydamasi rekomendacijų. Tik tie, kurie nori ar, sakykim, turi progą užsakytų mišių ar laidotuvę ateina, tai čia jau automatiškai išsisprendžia. Turbūt problema gali būti sekmadieniais ir galbūt šeštadieniais. Ryte. Bet šį sekmadienį to nebuvo, reiškia, vienose mišiuose dalyvavo 20, kitose 42 ir vienose 32. Taigi automatiškai mes buvome ką, pasiruošę įgarsinimą, kadangi, aišku, vyksta renovacija, tai įgarsinims yra nu, senasis ir stacionarus nuimtas ir naujai rengiams, tai mes esam paruošę kolonėlės, kurias išnešti ir čia buvom paruošę, jeigu reikėtų, šventoriui pastatyti kėdžių per tam tikrą atstumą. Bet to neprisireikia. Jeigu tai bus kitais sekmadieniais, tai bus va tokiu būdu sprendžiama. Žinoma, turim laikytis visų reikinų taisyklių, taigi vėl to didelio susibūrimo negalim ir lauke, bet manom, kad tie skaičiai, nu, kol kas netrodo, kad jie viršytų. Aš pakalbinau vakar gal 5 parapijų klebonus iš įvairių vietų, iš Vilniaus, Kauno, Pakruojo, na, žinot, ir, nu, kol kas labai panašus procentai, sakykim, pagal dydį parapijų to lankomumo, taigi bent kol kas netrodo, žinot, aišku, ateis pirmoji komunija, galbūt birželį, bet vėl, viskupai tarėsi ir palaiko kontaktą su valstybės, ane, ta komisija ten Vilniui, nu, viskas yra kaip ir tokioj kontroliai, tai nėra kažkokio klebono, nors, vėlgi, šiais laikais gal mūsų dekanatė atrodo gana tvarkingai, ačiū Dievui, bet Lietuvoje tekia įvairių girdėti dalykų, kad truputį nesilaikoma ir laidojimo tam tikrų taisyklių ir panašiai, bet čia, žinot, priklauso nuo kiekvieno žmogaus, kaip jis priima. Tai tuos srautus mes statom savanorius, jau vakar pastatėm iš jaunimo ir žinoma, skelbiu visur, kur galim, kad yra vat, per jūsų vat, informacijos priemonę bus paskelbta, kad jeigu žmonės ateis ir, sakykime, tas skaičius bus vidui 45, ar ne, mes tada jau prašysim, kad būtų lauke. Ir žmonių prašau, kad dėl to nu, neįsižeistų, nepyktų. Nes žinot, aš kaip sakau dabar, atgal kelias irgi yra vėl į uždarymą, jeigu kažkas nesiseks Lietuvai ir panašiai su ta lyga, ir ar dar kažkokios bėdos, vėl gali būti, ar ne taip. Tai aš ir prašau žmonių visada, kad būtų ir su tom kaukiam, ir rankų dezinfikaciniai skyšiai. Na, padaryta iš esmės viskas, kas padaryta ir parduotuvės, ir kitur. Tai taip, kad nu, turim kiekvien save saugoti ir kitą žmogų. Na, sakykit, kaip iš pažinties, kaip ten tą plotkelį paduoti? Na, žinot, švenčiausia sakramenta yra labai aiškus viskupų nurodymas tik į ranką. Vėlgi yra interpretacijų, kai kur čia, žinot, ir žmonės nugirsta kitose, kad duoda ten ir į burną, kaip seniau. Labai aiškios viskupų tokios konkrečios, bet didelių diskusijų rekomendacijos. Mes jų laikomės čia. Duodami ranką ir kiekvienas žmogus priima rankas, kunigas dezinfekuoja prieš darydamas komuniją. Kontaktas, nu, aš manau, tai nedidelis ir atstumas tam tikras ir sukaukiam, tai žodžiu, tokia situacija. Dabar atsipirau, apie ką dar? Iš pažinties tiesa. Žinot, iš tikrųjų buvo tokių visokių dviejonių ir mes kunigai irgi jungiamės ir per Zoomą ir su vyskupu ir dekanai ir aišku tarėmės. Kaip tą daryti? Tai yra, sakykim, keletas kelių. Kai karių žmonių per karantiną prašytas, tai išklausiau tiesiog vaikščiojant šventoriui. Nu, pasitaikė, tai buvo reti atvejai, bet galima atlikti ir taip, ar ne, sakykim. Tai, kad vat, irgi taip per atstumą pasivaikštant, tiesiog žmogus, kai išpansi su kunigas patarimą duoda ir taip galima. Bet aišku, tai negali masiškai tokių dalykų čia daryti. Dabar irgi galvom, kad galbūt kažkur kambarėlį kažkaip, ar ne, per atstumą atsisėsti. Bet pasikonsultavau su vienu tokiu kariškiu. Ir su medicina kariuomenės turintis žinių. Jisai sako, kad klausykloje netgi yra saugesnis būdas dėl ko. Kunigas sėdi tam tikroji, na, dėželė, ar ne, ar kaip pasakyti, atitvara, ar ne, vis tiek sėdi. Yra kaukė, langeliai klausyklos uždengti polietilenu. Žmogus irgi su kaukė. Nu, tai, kaip sakau, trys sluoksniai. Ir irgi, nu, paprastai ten tiek ilgai netrunka ir uždara ta tokia, tai pavyzdžiui, man patarė ir vėlgi laiks nuo laiko mes dezinfekuojam, nuvalom tą plevelę. Galbūt ten po kiekvieno žmogaus staiga atėjus, jeigu keletas, to negalim padaryti.
Bet žmonės irgi prašom, kad sakykim tiek savo rankas, kai ateina. Ar truputį nori, žinoma, bažnyčia yra plaunama, dezinfekuojama, bet gali pats pasivalyti. Na vėl to tokio supratingumo, kasgi parduotuvė irgi ten nestovi, ar ne, prie kiekvieno žmogaus ir nepaaiškina. Tai vat irgi nureikalaujam tokio bendro supratimo, bet mes klausom, klausykloj to įprastų būdų. O jeigu kas bijoto ar norėtų kitaip, tai tikrai esam atviri tam, kad galim. Raštinė dirbo turbūt dabar gali. Taip, raštinė dirbo ir dirbo, tik tais dirbo sumažinto valandų skaičių. O nuo šiandien mes jau grįžtam prie įprastinio laiko, nuo 10:30 iki 6:30 vakaro. Ir pietų ten pertrauka, bet tiesiog yra viskas internete, jeigu ką domina parapijos puslapį, sakykim, taip pat aišku galima skambyti ir raštinė, ir kunigų numeriai. Bet jeigu taip žiūrėt per patį karantiną, ateidavo žmonių ir iš tikrųjų pasitvirtino tai, kad ta raštinė buvo reikalinga. Įvairiausių tokių ir, aišku, mišios ir laidotuvės, kas be ko. Taip pat krikštų ir vestuvių perkelimai kitas datas. Iš tikrųjų žmonės yra pakankamai pasimetę visi ir mes taip pat to atsakymo neturim, kaip čia bus ar ne. Ir ypač kas, kadangi dažnai krikšto tėvai užsienė atskridus, kaip jie melktis. Tai sakykime, dabar iš, pavyzdžiui, gegužės mėnesio viskas yra iškelia. Liepai, rūpjūčiui, va taip. Tai žmonės irgi yra dvejonėse, bejonėse, tai ta raštinė reikalinga. Iš tiesų tai irgi raštiniai vėlgi esam per atstumo kėdės, nemažą, ten turbūt net gal beveik 3 metrų, kaukės, stengiasi visus paviršius dezinfekuoti, rankenas. Nemanau, kad tai yra kažkas kitaip nei kurio kito įstaigo, ar netgi ir parduotuvėj, kur dar daugiau tų žmonių praeina ir susirenka ir panašiai. Pas mus šiek tiek kitaip vertinant, taip, jo karantino metu vyksta renovacija, ar jinai buvo pristabdyta šiek tiek ar ne? Ne, šita renovacija visiškai nepristojo ir manau, kad reiktų sakyti ačiū Dievui. Pirmiausia, aišku, tai gerai, kad tas medžiagas, žinoma, nežinau, rangovai, sakykime, internetu tikriausiai užsako, matydau tiesiog, kad sunkvežimiai atveža jas. Taigi medžiagų netrūko, vyrai pilnumoj nusiteikę dirbti ir kadangi tai darbas laukia, brigada vėlgi nėra didelė, tai visiškai jokių trikdžių dėl darbo, tas, kas susijęs su renovacija, nebuvo ir aldos dievas nebus. Svarbu, kad pinigų būtų dabar, žinot, nes iš tiesų vat šitas dalykas, tai žinot, nenoriu aišku verkšlent, bet žinoma, ir Velykos, ir verbos kiekvienai parapijai labai svarbios, nes tai yra didžiausi galbūt žmonių suėjimai ir aišku žmonės paremia, aukoja bažnyčiai, tai vėlgi planai buvo turbūt kaip ir daugelio žmonių planuota kitaip, bet įvyko taip, kaip įvyko. Ir iš tiesų irgi truputį kitaip ir mes skaičiavom ir manėm, kad ir tų aukų daugiau surinksim ir tą panaudosim renovacijai, tuo labiau, kad truputį ir išbrangsta viskas bevykdant darbus, yra tikrai pakilę vėl, bet kol kas labai detalizuoti nenoriu, nes dėl tiesiog papildomų darbų. Visa tai prižiūri ir savivaldybės darbuotojai, taigi ten ir skaičiuoja ir daro ir visa kita, bet suprantat, dabar jau kelio atgal, kaip aš vadinu, nebėra. Jau turim padaryti viską, nes, žinot, negali nei antrasik pastolių pastatyti, tai turbūt kiekvienas galim suprasti, kad dabar jau mes bet kokiom pajėgom turėsim vis tik tais dabar tuos darbus ir žiūrėsim kažkaip. Tikiuosi, šiaip daug vis tiek geranoriškų žmonių ir, sakykim, to karantino metu ir tokių pervedimų truputį buvo aukų ir atneša kiti. Aišku, tai nėra tų srautų tokių žmonių, kurie buvo ir tas, kas įprastai, bet kol kas taip ačiū Dievui. Bet kaip tik dabar šiuo metu vyksta deklaracijų pateikimas mokesčių inspekcijai, kur galima skirti ir paramą ir bažnyčiai. Na, žinot, aš taip pasakysiu, žinot, tie 2%, dabar 1,2, jie yra, žinot, gerai ir aišku visada dėkojam žmonėm, bet žinot, Lietuvo yra labai daug galimybių. Iš tikrųjų, tai ten tie procentai pasiskirsto labai į daugelį vietų ir iš tikrųjų ženklių sumų. Aišku, ačiū ir už tas aukas, kad ir ten nelabai didelės, bet ta prasme, tai nėra ženklus. Turbūt, kiek aš žinau, bent vat mūsų viskupijai graduodamos ataskaitos, tai nėra itin ženkli parama nei vienai parapijai tiesiog. Nes vėlgi, žinot, kad vaikai mokyklose, ten darželiai, žodžiu, visi renka. Nežinau, aš tiksliai sistemų, bet kai kuriuose šalis yra, pavyzdžiui, tik 3 arba 5 galimybės. Tada žmonės gali labiau, sakykime, mane tos pinigus paskirstyti ir tai gauna ten šios labdarinės, religinės organizacijos. Pas mus netgi įmonės savo fondus turi, žinot,
pasirinkimo milijonas ir tada, žinot, irgi, kai išsiskirsta, taip kad, nu, tokia, žinot, tai nėra labai ženkli. Tikrai dėkoju už tai, bet žinot, labai ženklios paramos, ne tik čia, bet ir kur seniau dirbau, sakau, ir kunigam tai pasišnekant tarpusavį, tiesiog labai didelių darbų iš to nenuveiks. Ne, nu, žinot, nu, tai centas prie cento, kiekvienas tas euras tikrai yra brangus, kiekvienas žmogus brangus. Ir aišku, dabar galbūt irgi va taip, kaip pasakyti, ir pats kaip kunigas per 20 metų savo kunigavimo, kada taip atsiduri, išeini vienas ir va keletą kartų, kai transliavom tas šventąsias mišes, taip, žinot, kai viešpats su jumis, ir beveik turi sakyti, nu, žinoma, jokauju ir su manimi. Nu, dar, aišku, yra kitas kolega, kunigas Zakrastijonas, rilt filmuojantis asmuo. Bet, nu, žinot, labai toks ir keistas, ir toks, nežinau, net truputį pradžiai nejaukus tas jausmas, atrodo, nei kažkokio karo, nei iškaus tokio nepavojaus, bet tai kažkodėl negalima, ne, būti su žmonėm, visa kita, nu, tokia. Bet, nu, priimėm turut, kaip visi tą tokią realybę ir tiek. Pareigūnai atkreipė dėmesį, kad kelyje A6 Kaunas Zarasai Daugpilis pradėti vokti metaliniai cinkuoti tvorų stulpai. Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato Jonavos rajono policijos komisariato pareigūnai atkreipė dėmesį, kad kelyje A6 Kaunas Zarasai Daugpilis pradėti vokti metaliniai cinkuoti tvorų stulpai. Iš viso nuo balandžio 10 dienos šiame kelyje buvo pavogtas 351 metalinis stulpas, ko pasekoje ir keleto kilometrų ruožas tapo pavojingesnis eismo dalyviams bei gyvūnams. Jonavos rajono policijos komisariato pareigūnai kviečia atsiliepti asmenis, turinčius bet kokios informacijos galinčios padėti tyrimui. Gyventojai kviečiami skambinti telefonu 8675-22967 arba rašyti elektroniniu paštu dalia.steponavičiūtė@policija.lt. Būsto energijos taupimo agentūra atsako į klausimus apie daugiabučių namų šildymo ir karšto vandens sistemų atnaujinimus. Filmuke sužinosite, kokius reikalavimus turi atitikti daugiabutis, kokios priemonės gali būti įgyvendintos, kokią paramą skiria valstybė ir nuo ko pradėti, norint atlikti mažąją renovaciją. Toliau sinoptikų pranešimai, kokiu orų tikėtis antradienį.
Šaltasis atmosferos frontas šilumą stums į rytus, tačiau atvėsti spės ne visur iš karto. Vidurėje Lietuvoje artimiausią naktį prognozuojama bus nuo 0 iki 2 šilumos. Numatomi krituliai. Antradienio dieną aukščiausia temperatūra pasieks 6-9 laipsnių šilumos. Dieną iš po debesų protarpiais pasirodys saulė. Šiandien su jumis atsisveikinu linkėdama gero vakaro. Iki pasimatymo rytoj.